Wow! Labas, aš esu Gintaras Pociūnas ir kasdieną padedu žmonėms turėti daugiau pinigų. Paspausiu tiesiog subscribe mygtuką, prenumeruok mano kanalą, kuriame aš dalinuosi patarimais apie tai, kaip tvarkyti su savo pinigais, investuoti, turėti motivacijos ir pasiekti ženkliai daugiau savo gyvenime. Jeigu dar nepaspaudai, dar kartelį prašau paspausk. Na ir žinoma, jeigu tau patiks šitas video, paspausk like mygtuką. Na, apie ką šiandieninis video? Tai aš pasakosiu apie 5 skirtumus tarp turtingų ir vargšų, kodėl vargšai yra vargšai, o turtingi yra turtingi. Taigi pasižiūrėk šitą video ir pakomentuok, kiek iš mano 5 pasakytų dalykų tu darai kaip turtingas žmogus, o kiek tu darai kaip vargšas. Opa, gyvelnių! Taigi, pirmasis skirtumas. Vargšai labai dažnai daugybę savo laiko praleidžia žiūrėdami televiziją, skaitydami naujienas, o ypatingai žiūrėdami žinias. Ir savo galvą kraudami visokiais neigiamais dalykais, neigiamom emocijom. Turtingi žmonės labai stipriai riboja savo laiką su neigiamais žmonėmis, su neigiama informacija, su žiniasklaida, su straipsniais, su žiniomis ir televizija. Ir daugybę laiko stengiasi praleisti su teigiamais dalykais, tai vadinasi, su teigiamu turiniu, kuris padeda turtingiam žmonėms aukti, pasiekti dar geresnių rezultatų. Turtingi žmonės skaito knygas. 28-year-old man discovers books is a thing. Klauso audio knygas, vaikšto į seminarus, į mokymus ir krauna savo galvą teigiamais dalykais. Tai yra pirmasis skirtumas tarp turtingų ir vargšų. Antrasis skirtumas tarp turtingų ir vargšų, tai yra, kad vargšai žmonės dažnai savo laiką keičia į atitinkamą kiekį pinigų. Nu, gerai veršiuks. O turtingi tuo tarpu savo laiką keičia į kažkokį rezultatą ir stengiasi už kažkokį darbą, už atliktą dalyką gauti pinigus nuolatos. Kitaip sakant, vargšai vieną valandą laiko keičia į tikslų kiekį eurų ir tokiu atveju mes galim suskaičiuoti netgi kiek žmogus uždirbs per mėnesį, kiek uždirbs per metus, kiek uždirbs per 10 metų, kiek uždirbs iš principo per visą savo gyvenimą. Tuo tarpu turtingi žmonės savo laiką keičia į rezultatą. Jie stengiasi investuoti vieną valandą savo laiko, o uždirbti kaip už 10 valandų, kaip už 100 valandų, kaip už 1000 valandų. Aš nesakau, kad kiekvienas iš mūsų dabar turim mesti darbus ir iš karto pradėti kurti kažkokius rezultatus, video, knygas ar pardavinėti dar kažkokius dalykus, kur nuo tos kurtusi kažkokios pasyvios pajamos. Bet galbūt mes dirbdami savo mėgstamą darbą, kur dabar savo laiką keičiame pinigus, galim skirti kažkiek laiko papildomai veiklai, kuri atneš mums pasyvesnius rezultatus ir mes savo laiką keisim į rezultatą kažkokį ilgą laiką, o ne į pinigus. Jeigu mes visą savo gyvenimą, savo laiką keičiam į atitinkamą kiekį pinigų, tokiu atveju yra labai sunku tapti turtingu, nebent investavimas gali pagelbėti žmogui, bet jeigu žmogus savo laiką keičia į rezultatą ir stengiasi skirti vieną valandą laiko, bet uždirbti kaip už 10, kaip už 100 valandų, tokiu atveju jisai taps turtingas, o vargšas liks vargšu, jeigu jisai tik savo laiką keis į pinigus. Trečioji priežastis, kodėl turtingi yra turtingi, o vargšai yra vargšai. Tai vargšai labai dažnai ties viskuo turi savo nuomonę ir praktiškai ties viskuo kaltina kitus, bet tik ne save. Visi yra kalti, aplinka kalta, valdžia kalta, politikai blogi. Kas čia dubleto Lietuvoj darosi, aš galvoju? Kaimynas blogas, darbdavys blogas, bosas blogas, viskas aplinkui yra blogai, visi kalti. Tai ne aš. Aš ties nieko nesu kaltas, aš esu pats geriausias, mano nuomonė teisingiausia ir panašiai. Tai tokie žmonės, labai sunku jiems tapti turtingu, nes turtingi žmonės dažniausiai atsakomybę, dažniausiai praktiškai visada atsakomybę prisima už save ir sako, aš esu kaltas, vadinasi, aš kažkurioje vietoje susimoviu, aš turiu paaugti, patobulėti, aš dar turiu pasižiūrėti kažkokius sprendimus. Jie nelaiko savęs tobulais, jie žino, kad yra skirtumų, jie žino, kad galima suklysti, jie žino, kad jų rezultatas priklauso nuo to, ką jie patys sukurs ir ką patys padarys. Tuo tarpu vargšai žmonės kaltina kitus. Žydų kilmės galimai Grybauskaitė, atsakyk.
ir galvoja, kad kiti yra kalti dėl jų nesėkmės. Tuo tarpu turtingi žmonės supranta, kad aš pats esu kaltas dėl savo nesėkmių ir tokia atveju aš turiu paaugti, patobulėti ir padaryti tinkamus dalykus, o ne kaltinti kitus, nes tai nieko man nepadės. Ketvirtoji priežastis, kodėl vargšai yra vargšai, turtingi yra turtingi. Taigi vargšai labai dažnai komentuoja ir jie viską žino. Jie sako, aš žinau, ai šitą dalyką tai aš žinau, I know that. O turtingi žmonės supranta, kad visko žinoti tiesiog neįmanoma ir nuolatos reikia aukti ir tobulėti mokytis. Tuo tarpu vargšai, jie turi laiko viskam, jie komentuoja, jie pastebi dalykus, jie prisiknis prie tam tikrų dalykų, turtingi žmonės tiesiog tam neturi laiko. Ir kai vargšui duodi patarimą, kad kažkurioje vietoje tau reikia susitvarkyti, tau reikia padaryti atitinkamą dalyką, pavyzdžiui, kai aš kalbuosi su žmonėm apie pinigų įdarbinimą, investavimą ir finansų valdymą, dažnai išgirstu tokį dalyką, ai, tai aš šitą žinau. Bet jeigu tu žinai ir dar nepritaikiai, tai vadinasi, ne iki galo tu to dalyko nesupranti, tu to dalyko nežinai. Nes žinoti ir daryti yra du skirtingi dalykai. Taigi turtingi žmonės ne tik žino, bet ir daro, o jeigu nedaro, tai jie mokosi ir auga tam, kad pradėtų daryti atitinkamus dalykus. Tuo tarpu vargšai, jie apsimeta arba jie galvoja, kad viską žino, bet iš tiesų neturi jokio rezultato ir savo laiką ir energiją skiria neigiamiems dalykams, neigiamiems komentarams, prisiknisinėjimams kažkiems, o kam turtingi žmonės niekada neskirs laiko, o labiau skirs laiko savęs auginimui ir tobulėjimui. Penktas skirtumas tarp turtingų ir vargšų yra vargšai žmonės turi loterijos mentalitetą, na, o turtingi žmonės turi darytojo mentalitetą. Ką tai reiškia? Vargšai žmonės dažnai savo gyvenimą pakliauna į kitų rankas, perduota į kitų rankas, arba galvoja, kad, nu va, galbūt man pasiseks kažkada, galbūt aš nieko nedarysiu ir ateis geresni laikai, galbūt nusipirksiu loterijos bilietą ir tada laimėsiu milijoną ir galėsiu nebedirbti, galėsiu dar kažką daryti. Ir tai yra toksai iliuzinis gyvenimas, kad kažkada, galbūt man nieko nedarant, man nesimant veiksmų, ateis geresni laikai. Deja, geresni laikai ateina, kaip turtingi žmonės sako, tik tuomet, kada tu ėmiesi atitinkamų veiksmų ir savo gyvenimą pasiimi į savo rankas, atsakomybės pasiimi į savo rankas. Tuo tarpu vargšai vis tik iliuzija, kad galbūt staiga kažkaip pavyks padidinti atlyginimą, nieko nedarant, galbūt pati pensija susikurs pasyvios pajamos ateis man nesimant jokių veiksmų. Tuo tarpu turtingi žmonės puikiai supranta, kad reikia patiems imtis kažkokių veiksmų, padaryti atitinkamus dalykus, kad pasiektum atitinkamą rezultatą. Na ir štai yra penktoji priežastis, kodėl turtingi žmonės yra turtingi, o vargšai yra vargšai. Taigi rezumuojant, nustok žiūrėti televiziją arba ribok kiek tu skiri laiko žiniasklaidai, televizijoje, o ypač žinioms. Tenais nieko gero nėra. Verčiau pasimk puikią knygą, jeigu nenori skaityti knygos, įsirašyk programėlį ir paklausyk audio knygą. Ir pagalvok, kaip tu gali skirti savo vieną valandą laiko, iškeisti į brangesnį kiekį pinigų arba sukurti kažkokį rezultatą, kur tu nuolatos pradėsi gauti kažkokias pajamas. Negalvo, kad viską žinai, turbūt neįmanoma visko žinoti, nes informacijos yra labai labai daug. Verčiau pagalvok, kaip tu gali paaugti ir patobulėti. Taip pat labai svarbus dalykas, vargšai dažnai kaltina kitus, o turtingi žmonės nuolatos auga ir tobulėja. Pagalvo, kad kartais galbūt tai buvo tavo atsakomybė, galbūt tu galėjai kažką padaryti vietoj to, kad kaltintum, kad viskas yra aplinkui blogai. Na ir labai svarbus dalykas tai, kad tavo gyvenimas yra tavo rankose. Tai nėra kažkokia loterija. Tu esi atsakingas už savo gyvenimą ir tau reikia imtis veiksmų, jeigu nori tapti turtingas, jeigu nori tapti laisvas, jeigu nori dar kažkokius rezultatus pasiekti, jeigu nori daugiau atostogauti. Tavo gyvenimas yra tavo rankose ir stebuklai šioje vietoje neįvyks. Ir tiesiog tau reikia imtis veiksmų. Veiksmus, kurį gali imtis čia ir dabar, tai yra tiesiog paspausti subscribe mygtuką ir tokiu atveju aš padėsiu tau judėti link tavo turtingesnės ateities, kuri bus saugesnė, turėsi daugiau pasirinkimų, na ir žinoma, daugiau motivacijos imti veiksmų. Taigi ačiū, kad žiūrėjai šitą video ir iki susitikimo kitose.